Čia dėl gražulio klipo jūs gal? Kol kas dar ne, bet... Bet šito gali būti. Jau antras posėdis dabar buvo. Antrasis posėdis praėjo, viskas sėkmingai, šauniai išklausėm liudininkų. Tai vat kas svarbiausia. Tai ir va, jūs klausėt už kadro, biškiai iškiau susidėjo visas paveikslas, nes ką čia per pirmąjį teismą, po pirmojo tiksliau teismą televiziją pradėjo filmuoti žurnalistai rašyti, visus gazdinti, kad čia ir Vytas sodina 3 metam. Nu, kol kas tikrai nesiruošiu sėsti ir kol kas tikrai nesiruošiu apskritai gauti kažkokių tai apribojimų ar dar kažkokių, nu, dabar apribuotas yra teisė išvykti. O, nu, ką viskas prasidėjo, jūs paskaitysite straipsnį iš tikrųjų apie viską ir aš plačiau tikrai papasakosiu, kada pasibaigs šitas teisminį procesai, kada bus teisybė ir pamatysiu, kaip viskas bus ir tikrai papasakosiu, atskleisiu. Nu, viešo paslapti, kaip yra uždirbinėjami pinigai, provokatorių žmonių, kurie stengiasi kažkaip išprovokuoti ir pirmie parašyti pareiškimą ir reikalauti pinigų. Jisai pareikalavo jūsų asmeniškai 2,5 tūkstančių. 2,5 ir iš mano bičiulio 500, iš kurio, kuris iš vis ten konflikte net nedalyvavo. Bet, nu, žodžiu. Didelė suma. Čia nesumoja esmė, aš advokatam iš tikrųjų man, kada buvo pasiūlymai tartis ir aš sakau, ne, aš jau geriau advokatas visus šitus pinigus atiduosiu, bet daisiu iki teisybės ir savo pavyzdžiui įrodysiu, kad teisingumas Lietuvoje egzistuoja, nes man atrodo, per daug tokių bylų nedaina iki teismo vien dėl bijojimo, kad nuteis žmogų, kuris yra nekaltas. Aš esu įsitikinęs savo nekaltumu, dėl to aš einu iki galo ir šiau geriau tos pinigus, kaip sakiau advokatui, sakau, aš jau nusiperku savo paskaitas, sakau, paskaitas teisinės sistemos ir čia yra mano seminaras. Aš čia einu ne kaip į teismą, ne kaip nusikaltelis, o pažiūrėt, kaip teisinė sistema vyksta ir kol kas matau, kad teisinė sistema adekvati pas mus ir girdi ir mato pilną vat, paveikslą. O jūs pradėjot siūlę tartis, tai nukentėjusis jūs jums pasiūlė ar tai, policijai? Tai buvo per trečiuosius asmenis pastoviai kalbas, kad tai jau geriau susitarkit, taigi geriau paduot mažiau ir nutrauks bylą ir taip toliau, bet aš kadangi įsitikinę savo nekaltumų ir žinau, kaip viskas vyko, tai vien dėl to man nėra ko tartis ir nėra ko čia, nors ir neprisiteistų tos sumos tokios, tai aš, nu, mano žodžiai buvo tokie advokatai. Aš geriau sumokėsiu advokatams, geriau išklausysiu ir turėsiu savo gerą gyvenimo pamoką. Ir galėsiu savo pavyzdžių parodyti kitiems, kad nebijotų ir tokių provokatorių nebūtų reikėtojami šantažuojami. Tai pirmas kartas, kada patekot į tokią situaciją? Į tokį, jo. Į tokį būtent pirmas. Ir koks, nu, iš tikrųjų, man nėra nei baisu, nei ką. Jeigu aš būčiau tikrai kažką padaręs, gal aš nervuočiausi, jaudinčiausi, čia advokatas nelabai nori, kad aš nekėčiau ir pasakočiau į teisminę medžiagą visą, bet man kartais norisi tai papasakoti ir pasipiktinti, ant kiek yra švaistomi mūsų mokesčių mokėtojų pinigai, būtent tokiam nesąmonėm, tokiam teismams, kiek turi algas žmonės gauti, teisėja, sekretorė, prokuroras, tyrėjai, visi tas bylas, tokius tomus, daro vien dėl kažkokio tai neblaivaus asmens, kuris pats nemoka mokesčių, kaip rodo, yra bedarbis ir dar gauna pašalpas. Tai va tokie, aš manau, kenkėjai prieš tokius reikia ir viešai kovoti.